Na štai, trečia dalis. Ir parodysiu jums, apie ką aš kalbėjau. Štai strinkuojantis miškovežis. Pastatytas, vienas pats savo netrukdo eismui. Toliau. Artėjom prie Seimo rūmų. Ten jūsų lauks dar gražesnė staigmena. Išfiksuojam telefoną, kad nereikėtų rankomis laikyti. Štai, suvažiavusi visa technika. Pažiūrėkit. Jau čia kuo trukdo mūsų valdžiai ar dar kažkam tai? Kas čia? Atvažiavot kūrą padeginti, savo pinigų ir savo laiką išvaistyti, kad grįžus suprastumėte, jog kažkokią tai kauliuką gavote ir, o, užrašyta gana, ar ne? Nu, labai šauniai parašyta. Bet, nu, gausit jūs tą kauliuką, išvažiuosit atgal ir sekančiam atvažiavimu jau finansiškai nebepajėgsite. Dauguma bent jau. Kai kas pajėgs, bet jau daugelis ir ne. Tiesiog, jūs, va, kryžių pravažiavom. Nu, kryžios jūs, elementariai. Jūs nieko netrukdote valdžiai. Sėdi jie savo tose Seimo rūmose ir juokiasi. Aš net, aš nesakysiu dėl cenzūros, bet aš jau nutokiu, kokiais epitetais ūkininkus išvadina dabar ten sėdintis. Mes girdėjome, kokiais epitetais jie vadino tuos, kas buvo riaušės, kur suorganizavo pareigūnai. Nebūtinai pareigūnai ten tas tarnybų, kiek aš žinau, bent jau organizuota buvo. Nu, tai buvo ne čia, nespėliosim, tyrimas vyksta. Bet, pažiūrėkit, važiuoju savo ramiai, Vilnius. Dabar artėjom prie Seimo rūmų. Toj pamatysite, kur didžioji dauguma technikos. Toj supažindinsiu jūs. Čia vadinasi miesto blokada. Prisidėjome prie tarptautinio ūkininko streiko. Brangiai ūkininkai, jūs pasižiūrėkite, kaip streikuoja kitos šalis. Na ir dėmesio. Ta-da-da-dam! Štai kur visa technika. Štai kur jinai, kuri turėjo blokuoti ir trukdyti pravažiuoti. Štai. Pareigūnai savo būdi, prižiūri. O ten, va, piketukas kažkoks vyksta, ar ne? Va, pasikalbėt. Gerai, tvarku, aš tikrai sutinku, palaikau ūkininkus, kad reikia susipažinti su kitais, bendrauti ir taip toliau. Bet hebra, organizatoriai jūsų tokį jums padarė, čia kiaulė pakišta. O, miškovežiai, stovi. Aš važiuoju savo per visą centrą, prie Seimo rūmų, laisviausiai. Dabar piko valandos, taip, turime. 16 valandų 32 minutės, matom ar ne? Taigi, dabar piko valandas. Taip ar taip, čia naistuoj prasidės grūstis. Bet jūs su savo technika nevelnio čia netrukdot. Tai galėtų atvažiuoti tiesiog su autobusu vienu, susėsti visi va šitie vairuotojai ir neišdegintumėt savo dizelio, nesugaištumėte tiek daug savo laiko, ar ne, dar ir autobusai jau spėtumėte apsibendrauti, susipažinti. Tai kurių velnių jūs tempiate visą šitą techniką čia į Vilnių? Kam? Kam jūs tempiate šitą techniką? Aš noriu jūsų paklausti. Nebent aš kažko nežinau. Jeigu, minutėlė, jeigu yra toks planas, kad rytoj, arba ten ne rytoj, gal už valandos, opa, visi sušoka į savo techniką ir tie sunkvežimai tik viens po kito išlenda, sustoja, užblokuoja, staigiai keletas išvažiuoja į aplinkelį, jeigu toks planas yra, tada taip, tada aš tą suprantu ir valio, vyrai, jūs jėga. O dabar, kas čia, technikos demonstracija. Aš labai atsiprašau už negatyvias mintis, bet man labai panašu į tai, kad jūsų taškomas laikas ir jūsų pinigai. Ir tai daroma tyčia, kad jūs antrą kartą negalėtumėte susirinkti. Nu labai panašu į tai, kad tai daroma tyčia. Aš neįsiu bendrauti čia su susirinkusiais ūkininkais. Labai faina, kad jie čia yra. Aš norėčiau jiem jėki šitą viską pasakyti, bet... Nu, organizatoriaigi pasakė, marginalo jam čia nereikia, jie čia patys susitvarkys, jie čia laimės labai stipriai. Bet visa technika sugrūsta štai kur. Tai dar kartą kartoju, kurių velnių jūs atitempėte? Kam jūs deginote kūrą? O, viskas, laisvo, važinėk kur nori aplink Seimą, štai jums Seimas. Aš važiuoju aplinkui, jokių problemų. Gal pamatys koks ūkininkas, kuris tenai ir pasidalins su kolegomis šito vaizdo įrašo. Aš to įstaptelsiu, kad... Taip, keliam šito fiksatoriaus į kitą fiksatorių.
nes pareigūnam nepatiktų, kad aš čia rankose laikau telefoną. Tai, ta ir tegul bauduoja jau. Žinot ką, jeigu už kokią nors tokią veiklą aš gausiu kokią baudą, tai aš įsirėminsiu dar vieną ir dar vieną pakabinsiu tualetę kaip garbės raštą kovotojai. Žodžiu, brangus ūkininkai. Aš nesikreipiu dabar į tautiečius ir stebėtojus transliacijos į žmonės, kurie viską suprantame, kurie turim kritinį mąstymą. Aš kreipiuosi į tos ūkininkus, kuris galbūt užmes akį šitą transliaciją. Tu kuo atvažiuoji Vilnių? Pakalbėt? O tu alaus bare per mažai prisikalbi su draugais? Prie bokalo. Tokia valdžia bloga! Išgeriam už tai. Ne? Čia tas pats. Čia lygiai tas pats. Aš netgi tikiu, kadangi jau taip gražiai jūs viską darote pagal valdžios dudelę ir jūsų organizatorių dudelę, jūs gražiai surikiavote savo techniką, tai aš pilnai tikiu, kad ir nepabijos kokia bilotaitė išeit su jumis pasikalbėti, ar ten, sakykime, koks su ūkio ministras ar dar kažkas. O ko čia bijoti? Šitie paklusnus, šitie geruliai, pasikalbėsim. Ranką paspausim, aš su tauta pabūsiu. Per televiziją, per TV3, ar ten LNK, ar per kitus formacijos propagandos kanalus parodys. Va, žiūrėkite, kada yra tvarkingai streikuojama, tai ir valdžia nebijo ateiti. O pas tos marginalus, kurie čia reikia šaukia ir kiaušinys užmėtyt gali, tai neisim. Landsbergio metodai beje apmokėti tuos žmonės, kurie užmėtys kiaušiniais. Čia asmeniniai Landsbergio metodai. Kas matėte mano Facebook paskyroje įrašą? Jeigu nematėt, susiraskit apie patriarchą. Žodį patriarchą. Įveskite paiešką mano Facebook paskyroje ir rasite. Tik anosinį nepamirškit. Patriarchą. Ir ten yra... Oi, ne, atsiprašau, šūkys. Oi, ne tas įrašas. Nesvarbu, ten šūkio liūdėjimai irgi yra mano Facebook paskyroje. Kai buvo kūriamas Landsbergio... kaip visus įrašus dynasi, o kai reikia užkrenta ir transliacija dabar per ilgą gausius, nemėgstu aš daug kalbėti, tiesiog mėgstu daug kalbėti, bet nemėgstu ilgą transliaciją, kad jūsų laiko nedegint. Žodžiu, šūkis liūdija apie tai, kai buvo kūriamas kultas. Landsbergio kultas. Va, kultas žodį, įveskite, rasite mano Facebook. Tai čia Landsbergio metodai. Tai vat, kai ten kiaušinys gali žmėti, tai mes neįsime, bet televizija būtinai parodys, kad va čia, žiūrėkit, visi tvarkingai ir valdžia jau nebijo ateiti. Tikrai nenustepsiu, kad išeis valdžia pakalbėti. Ir ką tau ranką paspaus? Pasakys šiltą žodį. Išeis. Ir toliau šiks tau į snukį. Šiks. Kitų žodžių nėra. Tiesiog šika. Galiu pakartoti dar 10 kartų. Ne, nenoriu aš ten siūsti taip, ten, kur rusų laivą pasiuntė. O patys po to pasidavė. Jo. Gerai. Brangus ūkininkai. Neleiskite, kad jumis taip naglai manipuliuotų. Susibendraukite tarpusavėje, priimkite sprendimus, apsikeiskite kontaktais vienas su kitais. Jeigu kiekvienas iš jūsų bent po 20-25 kontaktus šalia esančio ūkininko paims, o kitas dar šalia esančių kitų, tai jūs galite susiburti į bendrą brandolį, normaliai, tyliai, ramiai apsiskambinėti, susitarti, be jokių tenai šitų savo, nežinau, kas ten jums, profsąjungos kažkokios Landsbergiam palankios organizavo visą šitą gražų technikos išrikiavimą, kad netrukdytų niekam. Paroda, kad įvyktų vietoj protesto. Na, tai vat, susikalbėkit ir pajudėkite taip, kad maža nepasirodytų. Technikos aš mačiau, oi, kiek daug. Labai daug technikos, bet jūs jos neišnaudojate. Jūs ją tada, čia rimtai, jūs ją atvežėte parodą. Na, žiūrėkit, važiuoju į Gedimino prospektą. Stojame. Štai. Gedimino prospekte nei vieno traktoriuko čia nėra. Žodžiu. Štai. Biblioteka Mažvydo už jos Seimas. Nereikėjo tos technikos vežti ir degint savo kūro. Nebent, sakau, yra planas. Apie kurį mes neinformuoti. Jeigu yra toks planas, jėga, jeigu jūs iš tikrųjų paimsit ir pajudinsit tą techniką iš tos visos aikštės, ištrauksite ir suvarysite ją į miestą, kad pilnai paralyžuotas visuomeninis
kada nieks negali darbus nuvykti, iš darbo pareiti į mokyklą, į darželį. Tai bus piktų. Bet valdžia gaus tokį kandimą į gerą vietą. Na, jeigu tokio plano nėra, paroda, tai aš gal ir džiaugiuosi, kad mūsų marginalų visokių čia visuomenininkų jūs ir nepakvietėt. Tai ir nereikia. Nėra ką man veikti ten. Kol kas tiek. Trečia dalis. Žiūrėsim rytoj. Aš pravažiuosiu pro šalį. Aš ten neįsiu. Kaip mūsų nereikia, tai aš ir neįsiu. Bet aš pravažiuosiu pro šalį, pakomentuosiu. Galgi kas nors susiprotės, a? Kol jūs esate čia. Buvo po 4 dienų išvažiuosit išsekinti, nuvarginti. Ir ką?